Sėkmingai, žinai, yra gydomi. Tai va, žinai, nu, sakau, medicininį išsilavinimą, kiek girdėjau, tai jis metų, jis sakau, žinai, o šiaip, sakau, ten visokia publika, sakau, ten nuo šventųjų iki alkoholikų ten važiuoja tą paberžę, supranti, tenai. Tai sako, gali mane nuvežti, sako, žinai, parodyti, nu, kodėl jam čia taip sekasi, supranti. Sakau, tu pati gali, žinai, sėski, nuvažiuok, tą paberžę, žinai, tenai, taip, aš jas taip nevežiu, nežinau, čia buvo nebuvo atvažiavus, bet, o, tai reiškia, irgi čia tokia sėkmė. Tėvo Stanislovo dvasia irgi net tokios įsigytyje sėkmę neša. Tai čia džiugu, tai yra ta tradicija iki šiol yra, ne? Tai